Turim Klio mūsų legendinę turbiną, turim mano įpurškimą, tai jau visi suprato turbūt, link kur čia viskas krypsta. Tai nežinau, kas čia bus, kai sumontuosim, jeigu atlaikys, kažkur bandysim pralėkti turbūt į kokį F-reisą ar kokį velnę. Ir taip, žodžiu, užbaigsim sugriausimo šitą gyvenimą jo. Tai žinoma, o tai ten yra šitos varštukus atsuklėk, ar ne? Teisingai. Jeigu lengvai užsidėjo, tai geriau iškart mažesnė kauka. Nesikeik prieš kamerą, negražu ir man reikia pypinti paskui. Tai pypinsi, karai. Eik iš čia, bet su to šūdu. Palauk. Arba įsikeiksis. Ten uždengiau, normaliai tą skylę. Ką žinau, tu ranką uždengiai? Nu tai tu apačioje esi, tai žiūrėjai. O tai čia tipo jau gerai turi būti? Turi būti prisispaus normaliai ir tada ten reikia užvirinti. Nepriglaus ten prie to radiatoriaus. Tai čia kitaip nebus. Tai jau gerai, ar ne? Nežinau. Tai iš apačios gerai. Jeigu ant radiatorius, tai negerai. Tai gerai, čia viskas yra, folijos uždės. Iš anos pusės virink arčiau karterio, kad man rankų nekristų tie šuliai. Nu, pasiruošę? Mhm. Eik, man batus sudegins. Visio viskas? Ne, bet tu tarpinę bent nuėmęs? Kokią tarpinę? Vėrink tik tai. Prie tarpinės vėrink. Tai ir vėrink. Nu, mama, tai. Nori to gal vaką pažiūrėti? Ai, ką tu dirbi? Karšta? Įbint. Ne judi, kovokis, jis dar neprivirinės. Tai ką tu ten darai tiek laiko, grabai? Jau nulaušiu, tai. Ko tu jo nelaikai? Tik čia prie tarpinės prisimės. Ai, tu blemo, meistrai gervės. Ir kaip? Ten tikrai lygiai. Gal? Nejudink labai stipriai, nejudink, tai laukš. Čia ta prasme, čia reikia jinti ir iš naujo. Nu, tai gerai, dabar laikosi. Nuim kolektorių ir pažiūrėsim, ant kiek bloga situacija. Nu, ką žinau. 9 iš 10. Firmas plynas. Jis tik turbūt už mano geresnis. Pirmą blyną ir antrą turbūt. Nors čia yra beveik kiek nesandarumo, bet dar galiu pasitaisyti, suprant. Tai stengiasi. Nu ką, super. Pusė iš pūlės vėlos suėjo, bet užtat galbūt sandaru bus. Galbūt, pabrėžkime. Tai va, projektas juda sėkmingai pirmin. Viskas čia netgi gali būt, kad kapotas užsidarys. Čia yra kosmosas. Turbina prikabinta čia biškyje, maždaug vietoje čia viskas tvarko, vietos visur čia yra. Nuledas, pagyrimą galiu duoti. Šudevras, dar su pjuvenom, tiesiai iš malkinės. Reikia apsidovanoti ledais kokiais nors ar ten tyvų. Aš va kaip tik tikrinau kamerą, ar yra ledų, bet nėra. Tai reikia kažkaip tai nebent suorganizuoti. Reiks stepiamą aišku pajungti, grįžtamą sugalvoti. Grįžtama galbūt netyčia pavyks į matuoklę nuleisti, kaip ir jo buvo. Tai, kad gale matuoklė biškį užknisa, bet gal aprinkoje praeitosim ir nieko baisaus nebus, gal biškį padūmins. Gal ta turba iš viso užlinks, nes nu, nei tarp malkų gyvenus kokią metus turbūt. Čia yra visokių tokių įdomių dalykų joje. Bet sukasi, tai turėtų taip ir suktis.
Dar turbūt didžiausia problema tai yra šitą įsirbimą padaryti, nes aš savo klijo to nepasilikau, man atrodo išmečiau, ar kažkaip tai kažkas tai kažkur nukeliavė. Tai iš kažkur reikės paraut tokio diametro vamzduko turbūt ir iš naujo padaryti tiesiog. Sukom teplos lėgio daviklį ir pažiūrėkim, ar tiks iš klijo daviklis, nes mes jį išsisaugoję esame šitam štucerių pasaulyje. Tai radom tokį daiktą, bet aš nežinau, ar čia tas... Pagal sreigį tai tikrai netinkamas mums bent iš atveju. Ai va, šitas man atrodo buvo. Ir ką jūs galvojat? Tinka kuo puikiausiai. Atrodo, kad būtų čia tas pats variklis. Tai va, tik šitą brakštelsim į vietą. Šlangutį užsimauna. Ir turim tepimą į turbą. Ok, pirmas startas su turbina. Tepimas pajungtas. Kolektorius čia užmestas ant porą varžtų. Viskas žodžiu šiaip suvirinta išmetimu, kas liečia iki turbinos, už turbinos čia perdarysim žemyn greičiausiai, išmesim ten tą anglies visą filtrą reikalą, žodžiu, o grįžtamas dabar tapalo, tai čia tiesiog į baleiką, tai ir matysim ar grįžta, na čia aišku, jisai grįž, kuris dėsis, ir biškį prapūsim turbiną ir šiaip išmetimą visą supranti, šitą turbiną jau kokius 3 metus nesisuko turbūt. Žvėris ir dirba kaip klijo. Tai ką, nebaisiai čia kas ir likė. Nu, aišku, čia suburta įsirbimą. Slėgį, aišku, biškį pakelsim kuro. Galbūt darysim kaip ir ant klijo, kad nuo kažkokio slėgio įpučia papildomai purkštukas kuro, kadangi čia jam tikrai truks kuro. Nors ir čia yra mapas, tai jisai 0 kažkiek tai barų, jisai pats kompas turėtų suprast, kad kuro daugiau reikia. Tai bus matyt. Bet, žodžiu. Planas 0,5 baro ir jisai tada, manau, tikrai važiuos. Dar degimą būt nereiks pavėlinti, kadangi čia nėra skriejiko, tai biškai sudėtingiau, tai tiesiog alkūnio velnio skaičiuotuvą perkelsim kokiais 5 ar 10 laipsnių, kad pavėlint ir taip, žodžiu, pavėlės visas degimas. Išėmėm iš puntuko map sensorių, pažiūrėjom, kiek jisai gali matyti viršaus, tu prasme, virš atmosferos lėgio, tai kai atmosferinis variklis, tai virš atmosferos lėgio praktiškai nieko, niekad ir nebūna, tai nėra reikalų, kad būtų, bet būna kartais padaro tiesiog ant rezervo, kad matytų kažkiek ir slėgio, na tiksliau virš atmosferos lėgio. Tai puntuko žodžiu mato viršaus 0,1 baro tik tais, taip sakant 0,1 tik tai galim pūsti ir jeigu daugiau, tada nematys kompas ir nesupras, kad reikia daugiau kuro ir negalėsim net ir tarkim pajungia kažkokį kompą, nieko pamodinti. O čia yra Starleto map sensorius, kur originaliai buvo irgi atmosferiko. Tai šitas mato 0,4 barų viršaus. Tai realiai šitą galim naudoti ir greičiausiai naudosim. Pajungsim ir dabar, kadangi aš turiu dar tą, kur naudojau E30, tam buvo pasijungęs keuliuką vadinamą, kur pajungi prie originalaus kompo ir jie kartu ten žodžiu santykiauja. Tai galima ir prie šito pajungti keli laidai ir galėsim plius minus mapinti. Tai šitą įmesim, tada aišku reiks kurą pakoreguoti ten kažkiek tais, bet faktas, kad tas, kad jį uždėdė turbo, įputi daugiau oro, reiškia lygo reikia daugiau kuro, kad jisai suprastų daugiau, kad kuro, tai reikia kažką daryti. Bandysim, manau, įmest mes tą keuliuką prie kompų ir tada galėsim kažką pakoreguoti. Šitą taip pat aišku mapą, kad suprastų kompas, kad aplamai, kad kada daugiau, kada mažiau reikia duoti. Ir tiek. Bus kažkas, tai kažkas gausis. Gali būt, kad ir dailis gausis. Aišku, jau jam techas į pabaigą, bet žodžiu, dar turėtų visai gerai atvažinėtis. Sukelsim puntukui kuros lėgį, taip kaip ir klijų sukėlim. Tai čia reikia atsisukti reguliatorių ir po jo pakišti šaibukę. Ha, ir žinot, ką aš ką tik pamačiau. Tai čia yra varščiukas, su kuriuo turbūt reguliuojasi kuros lygis. Tai čia iš viso zeba. Bet vis tiek išsiardysim, pažiūrėsim, kaip reguliuojasi, kiek reguliuojasi ir galbūt
dar patogulinsim, kad dar daugiau sukeltų slėgio, negu kad čia išeina reguliuoti. Padarysim, čia padarysim. Jeigu kam kyla klausimas, o tikrai, kad daug kam kyla klausimas, kam čia užsiemu tokiom nesąmonėm, už tai, kad linksma, smagu. Yra laiko praleidimo būdas, laisvalaikis, ir kai iš to laisvalaikio dar kažkas išeina faino ir procesas fainas, tai žodžiu, vien tik tai gyrybės. Nu ką, o čia matom viską, kaip ir aš sakiau. Yra čia va varščiukas iš viršaus, kurio kurų slėgį galima reguliuoti, tai prasme, čia tobulas variantas. Tai pajunginėjau visus laidus, realiai radome ir schemą šito, viskas pienau, tai tiko, visas fiškis, viskas. Smei, kad panašu, kad labai panašus kompas ir, nu, fiatų tiesiog ten buvo. Tai viskas, žodžiu, čia kaip ir sujungėm, kaip ten rodė viskas, turi būti normaliai, čia eina viskas, ta, nu, tiksliau, eis dar, reikia prakišti per ugnesinę į vidų, kadangi tas bijo drėgmės, tai kad čia neiškeptų taip greit, nesugestų. Na ir principė, tai čia gaunasi iš alkūnio velino daviklių signalas eina į tą dėžutę, į keuliuką, o iš keuliukų eina signalas jau į variklio kompą. Ir gaunasi, kad keuliukas apgauna variklio kompą, kad reiškia alkūninis velinas kitoj vietoj negu iš tikrųjų yra. Tai taip gaunasi, kad pasengsna arba pasivirina degimas. Lygiai taip pat mapo rodmenis. Iš mapo rodmenys eina į keuliuką, o keuliukas siunčia kompui ir irgi pamodifikuoja, kad oro yra daugiau arba mažiau, ir taip variklio kompas galvoja, kad reikia daugiau duot kuro ir duoda daugiau arba mažiau. Taip pat pajungim, nu tiksliau pakeitim tą fiškę iš Starleto mapo, kad galėtumėm pūstelti 0,4 barų. Tai vat, ir kažkas tai čia visai gausis. Šiaip net nežinau, turbūt nevertėjo čia taip daryti, bet, nu, realiai keli laidai čia tik tais, palyginus kaip visą pravotkę. Tai čia kas čia, 1, 2, 3, 4, 5, 6 laidai. Nu, plus dar ten pasijungs salonę masį nuo kažkur kėbulo belę ir, žodžiu, susijungs į tą keuliuką. Tai čia toks variantas yra ir gerai, ir blogai, tai gerai tai, kad va paprasta, mažai laidų, greitai ten pasidaro, nereikia nuo nulio mapint. O kas yra blogai, tai pavyzdžiui, jeigu pas mus yra srauto matuoklį, tai mes jau negalim išmest, kažką turim su jie vis tiek daryti, kad kažkur kažkas, tai nes variklio kompas nori tos srauto matuoklis. Ir tada, žodžiu, reiškia, su keuliuku tu ją tik apgaudinėjai tą srauto matuoklį signalą ir toliau knysiesi. Ir kitas dalykas, tai būna su mapini ir pabėga tas mapas į šoną, tarkim, temperatūrai pasikeitus arba šiaip kažkam pasikeitus, arba variklio kompas kažkokį pasigauna informaciją iš šono ir galvoja, kad reikia pakoreguoti, nors iš tikrųjų jisai tik pablogina. Nu, žodžiu, čia toksai yra, nu gerai, buvo pigus variantas, kaip pigi alternatyva, kad galėtum kažką tai pamodinti variklio, nu taip, turbiną uždėti ar kažką tai. Bet šiais laikais tai realiai spiduinas atlieka visą, nu iš vis pakeičia visą visiškai kompą ir atlieka daugiau funkcijų, tai realiai jau plius minus sakyčiau bent jau, kad neverta tie visi keuliukai, nes, nu, ir šiaip naujesnį mašiną su keuliukais sunkiai ten kas vyksta, nes kuo naujesnį mašiną, tuo protingesnis variklio kompas ir jį apgaut yra žymiai sunkiau, tai vėlgi tam kartui atrodo gerai viskas yra, o paskui nugrybauja, nueina ir būna belekas. Realiai panašiai kaip su kokiu dujų kompu, dujas įdėjus ant kai kurių variklių, reikia dėti apgavikų visokių krūvą. Ir finale vis tiek šai krūva gaunasi. Na tai nestaliavom kompą. Bandysim dabar kurt. Ar čia yra E30, o toks ale buvo tas kažkoks tai pamodintas mapas. Bet pagal idėją čia triggeriai visi atrodo lyg tokie patys, jeigu gerai atsimenu. Nu žodžiu, tingiu žiūrėti ar ten tinka ar ne, tai tiesiog matysim ar kuriasi. Su naujų map sensorium dar irgi didesnis challenge'as, kad užsikurtų. Nope. Pasijungim kompą. Viskai paieškojom kur kas čia kaip ką. Iš esmės E30 signalo ir paėmau siunti tik vieną laidų, tai signalas. O čia reikėjo pasirinkti balansinis, žodžiu. Nu, esmėtume, kad iš dabar kaip yra pajungta, tai du laidai išeina ir pliusas ir minusas signalo to VR sensorius. O kaip E30, tai tik tai vienas buvo laidas, tai už tai turbūt čia reikėjo pakeisti. Ir dabar vedasi kaip bitutė. Nu gerai, nesiveda, nes neįrašiau aš į kompą mapų.
Tai jeigu įrašyčiau, pamiršau išsaugot. Daryk, o? Gaidys. Žvėris. Punto turbo projektas juda į priekį, supranti, siurbimas viskas darosi, čia išgrėžiam skylę, dedam vamzdį čardžerio tiesiai iš turbinos ir žodžiu bus ledas. Taigi siurbimas kaip ir baigtas, ko tik tai veržlytę užsuk, čia dar germetiko gal būtų nieko užmest, čia žodžiu ledas. Filtriuką galbūt užmesim kažkur kažkaip tai ir išmetimą reik dabar privirint. Punto turbo projektas puikiai juda į priekį, sėkmingai viskas šim gaunasi. Visi vamzdynai čia išvedžiojo, labai puikiai viskas profesionaliai padaryta. Naudojam tiesiog tas, kas po kojom pakliuvę ir kas ten kažkas tai atlikė. Čia tą patį bakelį naudojam ir dalį išmetimo, kur ir buvo anksčiau puntukai. Tai žodžiu, iki čia padarėm, liko iki galo nuves, dar bus turbūt vienas rezonatorius arba toksai, arba šitas mažesnis. Na, čia irgi viskas profesionaliai padaryta, čia irgi tokios žaižaravimo saulytės specialiai padarėm, kad būtų taip, nu, kad į parodas gal, kad priimtų, supranti. Ir jo, čia vaizdgeitas, viskas normaliai, uždėjom kitą vaizdgeitą nuo Golfo 1.8 turbo, ten kažkokio tai, kad pūstų nedaugiau, čia jisai neatsimenu, gal jisai nuo 4 ar kiek ten pučia, tai esmė, kad nebūtų per daug puntukui, bent jau pradžiai. Čia padar įmetėm, kad galėtumėm kažkokį tai sensorių, kad žodžiu kuro mišinį pamatuot. Štas tai čia blogas sensorius, bet tiesiog esmė, kad galim įsukti kažką, tai galėsim ir matyti mišinį, pakoreguot kažką, tai kaip ten reikės. Puntuko išmetimas pabaigtas visiškai pilnai, laisvas, taip sakant, du rezonatoriai, viską tvarkingai. Nu ką, bandom kurt su pilnu išmetimu pirmą kartą, žiūrėsim kaip čia jisai dirbs. Eik tu kaip stokinis, nieko nesigirdi. Bet gražiai. Super darbas, duok pitaką. Gavom map sensorių, vienas iš žiūrovų padovanojo nuo TDS'o, supranti, tvarkingai. Ai, palačiau ir turbą nuo TDS'o, tai turėtų labai fainai dirbt kartu. Parsi čia niekaip nesusiję, bet tarkim. Ir žodžiu, mes dabar, kadangi įdėję keuliuką, čia taip pat dar gaugės viską tvarkingai, jungi, supranti, degimą. Čia rodo, kad kaista. Žodžiu, viską supranti apšvietimai. Tai vat, o čia dabar pasijungsim keuliuką mūsų prie kompo ir pažiūrėsim, nu reiškia, ten darysim korekciją. Nu čia tiesiog gaunasi, kad aš pakėliau kuros lėgį, tada gaunasi, kad pariebėjo mišinys, pakeitė map sensorių, kuris rodo iki 1.5 barų, man atrodo, o originalus matė tik tai 0.2 maksimum, ta prasme. Tai gaunasi, kad originalus ties 0.2 baro rodė 4.7 volto, o šitas ties 1.5 baro rodo apie 4.76 kažkas tokio voltų. Tai reiškia, kad jisai žymiai rodys mažesnį voltažą, reiškia, kad kompas galvos, kad žymiai mažiau kuro reikia, reiškia, kad mums reikia parodyti tam tikrose vietose, nu, gal realiai beveik visose vietose reikės parodyti, kad reikia daugiau kuro, negu jam atrodo. Tai tiesiog, o kaip tai padarysim, tai keuliukas gaus signalą iš map sensoriaus ir tada jisai jį pakoregavęs, taip sakant, pakėlęs voltažą, ką mes prie kompą čia ir padarysim.
jisai jį išsiūs į variklio kompą. Ir tada variklio kompas, taip žodžiu, bandys ir dozuot. Ir pabandom tiesiog kažkur nieko nedarius, pažiūrėt, kas čia per reikalai. Užsikūri, tai visai dirba. Paraudo mišinys. O, mišinys yra spot on. Perfekt praktiškai, nu šiek tiek vos riebiau negu kad taip ledas, bet davus gazų užriebėja. Bet nieko baisaus, laisvų bent jau turim kažką panašaus. Nu gerai, dabar jau per riebų. Ta proga gal išvažiuojam iš garažo, kad čia nepridūmint be reikalų. Tai dabar dar vienas dalykas, ką mes realiai praktiškai būtiniausiai yra padaryti. Na, aišku, kuras yra irgi labai svarbu, bet dar būtiniau, realiai dar svarbiau yra pavėlinti degimą, kai užpučia turbą. Tai kadangi čia matom ir, nu, ir šiaip užgesinus, galim užgesinti. Nu, čia aišku prisijungia. Čia kažkaip nežinau, kokiu būdu stebuklingai. Jisai mato, nu, tiesiog nusistatęs tą skalę teisingai ir mato barus viską plius minus panašiai. Tai yra labai gerai. Reiškia, dabar vat jas vat nuliu realiai stovi, tai gaunasi, kad atmosferos lygis. Tai, tai pagal šitą aš galiu matyti, kad čia panašiai jisai mato barus taip, kaip ir jisai, nu, galvoja, kad mato, nes čia galima kalibruoti šitą map sensorių, bet jisai, nu, žodžiu, kažkokiu būdu, sakau, sutapo su kalibracija originale. Tai gerai, realiai nulis barų, nes ant atmosferos lygis yra nulis barų. Nu, ta prasme, 100 kPa atmosferos lygis. O jeigu barais, tai tada nulis. Esmė, kad viskas ok, ties nuliu. Tai reiškia, mes dabar nuėję į degimo lentelę, galim nuo šitos vietos visą lentelę pavylinti. Reiškia, atimam laipsnius, kadangi kiek yra laipsnių, tai variklio kompas tik tai žino, originalus. O mes... Kadangi nežinom, kiek čia tų laipsnių yra, tai tiesiog minusuojam nuo tų, kur ten kompė yra. Nu ir aš taip primetu, kad užpūtus čia kokius va ten 0,5, tai jisai gali, nu čia gal aišku jau stiprokai aš atmetu, bet dėl apsisaugojimo, jeigu jisai tiek savo jų ir nusimeta. Kad reiškia, nebūtų kokių bailių ir nesugalvotų sudetonuot, nes tas detonavimas tai yra didžiausias priešas. Čia aišku tiek jisai niekad nepūs, bet galim čia padaryti iš viso belė kiek, kad reiškia, jeigu netyčia užpūstų, tai ne, nu, mažesnė galimybė būtų, kad bus negerai. Ir reiškia, dabar įrašom šitą mapą į kompą. Ir dabar, kai užpūs, žodžiu, mum turbą, tai tada mes, nu, pavėlins degimą tiesiog tuo metu. Ir mes, nu, neturėtų detonuot. Aišku, reikia lygiai taip pat ir kurą sutvarkyti. O kas liečia degimą, tai prieš užpučiant turbai, nu, tai reiškia, bus atmosferikas realiai variklis, tai nelabai ką verta ir čia koreguoti, nes tiesiog, nu, kaip anksčiau važiavo, taip ir dabar važiuos. Užsikūrėm. Ir dabar tiesiog mums reikia čia pažiūrėti pagal kuro mišinius, ką mums čia reikia padaryti su ta lentelė. Laisvų dirbant, tai idealiausia čia būtų kokia 14 ten su viršum. Dabar kaip matom, yra gan riebu, bent jau taip rodo. Pabandom paliesim, turėtų pakilti apsukos biški. Kažkaip iš čia nelabai reaguoja. Čia gali būti dar toks variantas, kad variklio kompas gauna biški netokius skaičius, netokį voltažą, kokio tikisi ir gaunasi, kad išmetė tiesiog čeką, nu dega tas čekas, bet vienu žodžiu, du žodžiai. Gali būt, kad jis tiesiog net nekreipė dėmesio į map sensorių. Ir tik vat norėjau važiuoti jau mapinti. Išvarianti frizą. Greičiausiai dėl to, kad ventiliatorius nesuveikė. Kodėl jis nesuveikė, ką aš žinau. Čia klyjo yra tas ventiliatorius, jisai, žodžiu, šiaip puntuko ventiliatorius netaip senai nuėjo šratais, įmetė klyjo. Ir dabar kažkaip nesisuko, tik girdėjau, kad šnypšė atidariau kapato ir čia taip garai kylo, suprant, įdomiai. Du ventiliatoriai per vieną vasarą. Klyjo ventiliatorius vis dar nepasiduoda.
Šiek tiek sujudinau ir pradėjau suktis. Bet tokiu greičiu, žinau, kvyrę tu nelabai čia kautą aušinsi. Bet žiūrėkit, jis įgauna pagreitį. Puntuko progresas. Viskas žodžiu kaip ir normaliai. Skirus tai, kad trūksta kuro. Reiškia, nu, žodžiu, įdėjus tą map sensorių nuo BMW, tai esmė, kad iš karto ten, nu, niekaip neišėna ten padaryti, kad nemestų kompas klaidos šitos originalus. O kai išmeta klaidą, tai jisai nekreipia dėmesio į map sensorių ir gaunasi, kad jis duoda kurą pagal TPS'o padėtį tiesiog ir esmė, kad neišėna pariebinti. Tai padarysim kitaip, padarysim iš to keuliuko, galima išvesti signalą tiesiai į kažkokį purkštuką, tarkim, ar dar kažką, tai, tai tiesiog dėsim papildomą purkštuką čia šone ir iš to kompuko paduosim signalą, kad kai užpučia turbina, kai daugiau virš atmosferos lygio, pradeda daugiau duot kuro, nu tiksliau pradeda purkšti tas purkštukas, kol jis, nu, kol nėra virš atmosferos lygio, kol nepučia turbina, tai jis neduos kuro papildomai. Ir gausis važiuos tiesiog kaip atmosferikas, kaip ir anksčiau, ir viskas bus normaliai. Tai žodžiu, įmesim tą BMW mapą ir kad matytų keuliukas, o variklio kompui originaliam iš vis nesiūsim mapo signalo, kad jisai tiesiog jį nežiūrėtų ir tiesiog duotų pagal bazinį savo ten tą mapą kaip atmosferiko kurą. Tai keuliukas tik tai matys žodžiu, kiek iš tikrųjų yra slėgio ir pagal tai pavėlinsim degimą, kai užpūs turbina ir duosim papildomai kuro su to purkštuku, kiek reikia. Turėtų būti jau toksai variantas geras, nes kitaip tai, nu, ta prasme, niekaip aš jam neįprūdinu daugiau kuro, nors jis kuro slėgis sukeltas, bet tiesiog, nu, kažkiek biškį naldu kokius kaip pučia, tai dar normaliai, bet kaip daugiau pučia, paskui jau to kuro trūksta, to labiau tas originalus mapas nieko daugiau nemato viršaus, pakeitus aną mapą, ten daugiausiai kompas net ignoruoja tą žodžių slėgį, tai jo, esmė, kad variantas toks. Tai padarėm mapuką, tas purkštukas puikiai veikia, čia viską kaip tik jau užtenka, nu čia tiek jis nepučia, čia kiek čia rašau, bet esmė, kad tiesiog užmetėm viską iki galo. Degimas viskas, mišiniai labai neblogai iš tikrųjų laikosi. Na ir šitą supranti kaip vyšnia ant torto, pabandim launchą įjungt, pažiūrim kaip iš čia veiks ar neveiks. Pavaryk! Kas ten? Bet ten rimtai po kapotu kažkas tai išvakti. Nu dar biški. O, kurmi, ne? Nežinau kas čia, bet kada čia garsai, tai... Baisus. Gerai, žodžiu, reikia išjungti dar kol dirba, nes čia aš manau, kad taip labai greitai. Ir čia yra stebuklas, kad jisai atlaikė dar launchą. Tiek kartų. Nu. Čia aišku, išmetimas yra labai tylus, kaip pastebėjau, tai už tai nesimato jokių ugnų, bet aš garantuoju, kad čia būtų jų. Žodžiu, išjungiam. Apply. Siunčiam į kompą. Ok. Viskas. Galim lakstyti. Turėsim pagaliau su kuo metalą išvežti. Na ir eilinį kartą ventiliatorius pastrigo. Sukis tu, rupužė. Ir mum užkaito puntukas. Bet šitas žeberklas labai gerai. O! Kodėl? Dar taip nebuvo. Čia nuo launcho turbūt. Gerai, už kur dabar? Dar matau, viškiai praputė mūsų tarpinę. Kažkodėl, tai nežinau, gal čia launčius ją išputė. Reiks žodžiu, stipriau priveržti pabandyti gal. Nu, turim pakeisti kitą ventiliatorių. Čia turim iš Starleto, jeigu neklystu. Žodžiu, bandysim irgi prikonstruoti. Ir jau bus trečias ventiliatorius. Aišku,
kai šrotą dedi, tai nieko gero nesigauna, taip reikėjo tikėtis, bet nu, tokį šrotą aš ir laikau tokiem šrotam, tai žodžiu, dedam šitą, šitas tai tikrai veiks, tai kad mentys biškiai palūžė, tai žodžiu, bet funkcija atliks. Čia dar vienas irgi nuo Starleto čia kondiškis, bet jisai yra pučiantis iš priekio, kur stovi, tai čia nebent reiktų iš priekio dėti, arba mentę kitą dėti, bet tą mentį sulūžus, tai vis tiek jokios naudos, nu žodžiu. Smėtume, kad bandysim ten ir vėl tą rėmą pritvirtinti šitą ir manau, kad čia bus viskas ledas. Turėtų pundukas važiuoti ilgai ir laimingai, kol neprapūs tarpinys, nes šiaip šitiem varikliam mėgsta ir šiaip prapūs tarpinę tarp cilindrų. Tai žodžiu, čia greičiausiai laiko klausimas, bet kadangi techas baigėsi šiais metais, atėjo laikas pralėkti su puntuku, pilnai sumapintas, suprantim, išne kaip matosi idealus. Čia žodžiu, iš esmės ant laisvų biškį kartais liesa, kartais riebu būna, tai čia viduriuką pagavom, turėtų paskui jau riebiau būti. Esmė, kad šiaip važiuojant turi viskas būti gerai, nes pamapinom šiek tiek, keuliuką tą sutvarkim ir pažiūrim, kaip čia dabar jisai važiuoja. Kaip mačiau, labai fainai, apie 12 ten. Zeba. Padarysim dar vieną moduką, pakeisim tarpinėlę, čia vietoj tos guminės originaliaus dėsim paranitinę, nes nu, leido žodžiu biškį. Bet šiaip jo, viskas ok, puikiai važiuoja, viskas sklandžiai, tvarkingai. Tai šitą tarpinėlį galbūt bus ir paskutinis modas. Ir viskas. Ar reiktų gal filtrą uždėti, arba šalto oro paėmimą, arba abu, arba ne vienu. Nu ką, bandysim nuo 0 iki 100 su panduku su turbinom, bandom. Kablis 9,2 sekundės iki 100. Prieš tai buvo kažkas ten virš 17 sekundžių. Tai kaip pagerinom. Gerai, bandom. Su pusė. Panašu, kad 11 su pusė geriausia, ką galim išpešti. O dabar norit parodau bairį. Mes pagerinom 6 sekundėm grubiai laiką su šitais visais reikalais pakrautais į bagažinę. Čia yra užgyventas metalas, kur reikia į skupkę priduoti, tik tai skupkė nedirbau čia aną dieną. Tai žodžiu, čia nežinau, kokie 200-300 kg metaliaus. Tai iškrausim, kai priduosim, žodžiu. Ir tada dar kartą pamatuosim nuo 0 iki 100. Įdomu dar, kiek laiko galim numesti. Bet jau su visais šitais reikalais mes belekai pagerinom nuo 0 iki 100. Ir jis vis dar dirba. Na ir kaip jis laikosi po šitokio išbandymo. Insiliatorius pučia puikiai, biškį liečia, bet nieko jisai pat prisitaiko prie to, supranti, lizdo. Ir išmetimas kol kas nenulūžo su visom turbinom, irgi geras ženklas. Nu ką, viskas čia čiki. Na tai pažiūrim, kaip čia atrodo tie mūsų ranai. Taip, puntuko prieš tai 17 sekundžių iki 100. Čia kaip matom, galim matyti traukos kreivę, viską čia supranti.
bėgėjimasis, atstumas, per kurį įsibėgėjom, 309 metrai. Ir žodžiu, visi kiti reikaliukai. Na ir žiūrim, ką mes čia pagerinom. Tai geriausias buvo laikas 11,5. Ir ulele. Va kaip čia žodžiu viskas kyla. Per 190 metrų. Tai nu, gerokai sutrumpinom atstumą. Gerokai pagerinom ir laiką. Trauka, supranti, viską čia supranti žymiai geresnį yra. Ir nu, savaime aiškus reikalai. Aišku, čia tokia 11-10 sekundžių iki 100, tai čia jokio čia stebuklų nėra, bet kai imam, kad vienas litro variklis ten 8 voštuvų, tai tikrai yra jau supranti šis tas. Bandysim nuo 0 iki 100 be krovinio, žiūrėsim, man kiek yra geriau. Blogiau tai gal nelabai turėtų būti, nebent kažkas šiaip blogiau sumažinti. Ką, bandom. Turime. O, vaikeli, 9,64 sekundės. Greičiau nei per 9. Puh, greičiau negu per 10. Čia žiauru. Bandom dar kartelį. Devyni kablis 3 sekundės iki 100. Švėris, blemba. O žinot, ką dabar mes darysim? Dabar mes pabandysim išardyti saloną, viską išardyti, kas sveria, supranti. Ir tada žiūrėsim, kiek tada dar pagerinsim laiką. Aišku, čia šita mašina ir šiaip yra lengva. Ir to svorio čia jokių garsų izoliacijų gerų nėra ir panašiai. Tai labai daug svorio neišsimes, bet vis tiek išsimes ir įdomu, kiek tas svoris įtakoja. Tai šiaip faktas, mes jau ką tik sužinojom, ant kiek įtakoja. Skersas dėdė eina keliu. Savaitgališkai. Kai bantukas atlaikė jau antrą dragą, jokių problemų. Šiaip kuro mišinys tai yra liesokas realiai ant apkrovos, ten būna apie 13, nu 13 tai dar galima gyventi, sakykime, aišku, geriau biški riebiau, yra saugiau, bet čia būna kartais ir link 14 eina, už tai, kad nu, tie mišiniai bėgioja kartais riebiau, kartais tiesiau, ir be to mes su keuliuku jau pilnai tą pruštuką išnaudoja esam. Tai nieko negalim pariebinti, nebent kitą pirštuką įdėti, tai bet žodžiu, kol nepūsim čia daugiau ir šiaip, kadangi man šiek tiek nusišikti ant šitos mašinos yra, kiek jinai gyvens, tai žodžiu, ir gyvena žodžiu, kol kas viskas normaliai. Tuo labiau mes ant klyjo net nežinojom, kokie mišiniai ten varėm ir ten tikrai buvo per liesą ir čia 100 kart geriau, geresnis setupas negu buvo klyjo. Ir jisai važiuoja šiaip nebūgai. Aišku, klyjo mes pūtėjom bariuką. Čia barų bijau pūs, nes, na, aišku, gali būt, kad ir ant barų važiuos, bet irgi kurvo reikia daugiau duoti. Žiūrėsim, jeigu jisai labai sėkmingai ilgai gyvens taip, kaip dabar yra, tai reiks bariuką pūs, nu ką darysi. Ir dar jaučiu, kad nuvarysim esam stendų. Jeigu įsuktumėm 100 kW, tai čia būtų kosmos. Ne, bet neįsuksim, čia turėtų geresnis laikas būti, jeigu 100 kW. Važiavimas su metalais, važiavimas be metalų.